Sveiki, čia laida Sengirė. Šiandien mūsų laidos svečias, biologas, režisierius, dokumentinio filmo Sengirė autorius Mindaugas Survila. Ir mes, Mindaugai, kaip jautiesi pat šiandien atėjęs čia į laidą Sengirė? Kokią pirmiausiai žinutę norėtum nusiųsti visiems gamtos bičiuliams? Žinutė galbūt, kad ateina pavasaris, iš tikrųjų šiandien ir žasų būriai buvo, ir miške buvo, ir paukščiai jau toks tikras pavasaris. Tai va, tai pagrindinė, tai kad liko visai nedaug, porą savaičių ir jau strazdai visi sugrįžt pračiaups ir jau bus geriau gyventi. Prieš savaitę, kai jūs kviečiau į laidą, jūs sakėt, kad negaliu, dabar pristatau Sengirės fondos veiklos ataskaitą. Kaip gimė idėja įkurti Sengirės fondą? Tai Sengirės fondą įkurti čia nebuvo, kaip pasakyti, fondą, kuris rūpintųsi miškais, tai nebuvo labai unikali idėja, nes dar studijų metais, jau prieš daug metų mes su kambarioku ir kitais draugais pakalbėjom, kaip gerai vat, būtų tiesiog, vat, kad studentai susimetam pinigų ir nuperkam kokį nors mišką. Po to Rimas Pakeris buvo irgi verslininkas, kuris sako, vat reikia kurti tokį fondą, bet aš sakau, nu pirmą reikia parodyti žmonėm, vat kuo tie miškai yra vertingi ir galbūt tada būtų įmanoma kurti. Tai čia buvo prieš kokių 12 metų ar anksčiau. Nu ir paskui, kai sukūrėm tą patį filmą Sengirė, tai tada pirmą savaitgalį atėjo labai daug žmonių, nes kino teatrai prognozavo, kad ateis, nu kokie gal 2000 žmonių ir ateis, jeigu mokinius atveši. Tai va, bet po pirmas valgėlį tai 8000 žmonių ir mes supratom, kad žmonės perko bilietus, tai reiškia, kad, nu, ta prasme, filmą bus įplaukų. Ir mes nusprendėm ne tai, kad pusę pelno, ta prasme, skirt šitam sengirėm išpirkinėt, bet tiesiog pusę pajamų, kurias gavom, tai pusę pajamų skiriam kitam projektui, interaktyviai platformai, o kitą, kad išpirkti sengirės, nes iš esmės, čia toks yra projektas, kuriam startui reikia labai daug pinigų, nes, sakykime, pavyzdžiui, iš filmų yra 60000 eurų. Tai 60000 eurų man asmeniškai, tai yra nu, didžiuliai pinigai, kur, nu, ta prasme, tikrai ne, labai didelė. O miškui tai yra labai nedideli pinigai. Ir todėl mes nu, su kolegom pasitarėm, kad na, reikėtų šiek tiek nu, daugiau ten tų lėšų ir vat, kad įkur tokią organizaciją. Ir dar vienas dalykas, dėl ko įkūrėm pačią organizaciją, todėl, kad žmogaus gyvenimas palyginus su miško gyvenimu yra labai trumpas. Ir sakym, nu, kiek man liko, 20 metų ir viskas. O ką aš žinau, kaip mano vaikai elgsis ar kaip mano anūkai norės elgtis su to mišku, jeigu aš būčiau savo jį nusipirkęs. Todėl įkūrėm fondą, kuri yra užtikrinta tokia kartų kaita, pereinamumas. Taip sakant, kad vieni žmonės, jeigu ir miršta, ar dar kažkas, kad tiesiog saugiai ateina kitas žmogus, nebeingas gamtai, ir tada tas fondas gyvuoja labai daugybę metų, daug kartų pragyveno. O kaip šiandien reikėtų jūsų fondą pristatyti? Kiek fondas jau turi supirkto miško? Tai iš tiesų esam labai dėkingi žmonėm, kurie, ta prasme, ir dovanojo miško. Tai profesorius Vytautas Mailys buvo pats pirmasis, kuris nusprendė, kad tiesiog jisai dar fondo nebuvo įkurta, jisai tokį kaip norą šešė, kad nori, kad tas vat, miškas liktų ateities kartom, kad jis būtų apsaugotas, kad niekada nebūtų iškirstas. Ta prasme, jam yra labai garbaus amžiaus žmogus, bet vat, turėjo tokią idėją. Ir jis padovanojo pirmą hektarą, čia gegužės mėnesį, tai hektarą su pusė, tai yra Žalgirio miškas, netoli Garliavos, Kaune, Kauno rajone. Tai va, ir tas miškas iš tikrųjų yra apsuptas, nu, tas miško plotas, sklypas, pavadinkim, taip yra apsuptas labai daug kirtimų, nes ten yra brandus amžius, jau galima kirst, tai, nu, kaip žmonės dažniausiai mišką vertina pinigais. Kiek galima gauti pinigų, jį iškirtus, arba kiek tą malkų galima gauti ir panašiai. Tai va, o čia visai, ta prasme, kitas požiūris ir iš tikrųjų, ar ten tas hektaras su pusė vidury ten tų kirtimo, ar yra vertingas miškas, galbūt žmonėm iškiltų klausimas, nu, aplinkui vis tiek kerta. Iš tikrųjų, tai yra labai vertingas, nes kaip yra prašyta Biblijoje Nojaus arka, kai buvo pastatytis didžiulis laivas ir ten visi gyvūnai suėjo, užėjo potvinis ir ten tie gyvūnai išliko. Tai čia yra lygiai tas pats gelbėjimas į laivas tom visom rušim. Nes, sakykime, šitas miškas auks, jisai dabar dar nėra sengirė, bet su mokslininkais buvom jau suradom tokių potencialiai vertingų rušių, kurio sako, čia jau greitų metų formuosi sengirė. Nu, greitų metų, tai aš turiu minti sengirių masteliais, nu, kokių 20-30 metų tas greitų metų reiškia.
Tai va, ir tada šitoj va, profesoriaus Vytauto Smailio tam miške tos visos rūšys išliks. Ir po to, jeigu, sakykime, aplinkiniai miškai pradės atauginėti, tada ir tos rūšys galės sugrįžti. Nes miško tos rūšys, kaip įsivaizduoti, miškas tai yra toks didžiulis dangoraižis, kuriame yra labai daug būtų ir kiekvienam būte gyvena tik tai tam tikram būte, gali gyventi tam tikra specifinė rūšis. Nu, sakykime, pavyzdžiui, auga medis labai senas, tai jau gali ten samanos, anėjo kamieno tam tikros auk kerpės. Po to nugriūna, po kažkiek metų jau gali jau kiti ten aukti ir dar kiti, ir dar kiti. Tai, kad įsivaizduoti, miškas tai yra labai sudėtinga ekosistema, kur kiekvienas lapinėlis, ten pavyzdžiui, koks nors medis augantis prie pats, nu, kaip kokio balos ir augantis metrų aukščiau, jau jie yra visiškai skirtingi ir visiškai skirtingas ten, to prasme, sąlygos jau sudaro. O kiek tokių lapinėlių jau yra supirkta? Taip, va, tai profesorius Vytauto Smailio hektaro su pusė, paskui čia prie porą savaičių padovanojo Janina Breivienė, tai yra 2,7 hektaro ir mes patys nusipirkom pirmąjį sklypą 3 hektarus. Breivienės klipas tai yra Nykščių ir Panevėžio rajono ribojasi, o kur mes nusipirkom, tai yra Balbieriškio miškas. O kas tos miškus prižiūri? Kaip jie bus saugomi, kad piktavaliai jo neiškirstų arba nesugalvotų pamedžioti? Tai bus, nu, sakykime, tas, o, pavyzdžiui, profesorius pirmas pavyzdys, kai aš jį nuvažiau pirmą kartą apžiūrėti, sutikau žmogų vaikščiantį. Pasirodo, tai yra programuotojas, kuris gyvena prie pato miško ir jis kiekvieną rytą jau yra rutina eiti į mišką pasivaikščioti. Ir jis kiekvieną rytą praeina būtent pro tą vietą. Tai mes su juo susitikom, susipažinom, apsikeitėm kontaktais ir, na, jisai yra sarga. Tikrai, to prasme, to miško yra sargas. Taip pat ir kitose teritorijose kalbėsim ir su vietiniai žmonėm, kurie yra netoli. Pavyzdžiui, Janinas Breivienas yra šis žmogus, kuris gyvena ir, nu, mato ten tą mišką vizualiai, paskui su bendruomenėm bendrausim, su miškininkais taip pat bendradarbiausim, kad visi tiesiog užmesta akį ar nieko su jais, ta prasme, nevyksta. Ir taip pat, kad įsivaizduota, pavyzdžiui, kaip yra oro uostose, tualetuose, tokie sąrašai būna, kada buvo patikrinta ir kada išvalyta ir parašas. Tai mes tiesiog puslapio padarysim internetinę, kad apsilankė žmogus gali, vardas, pavardė, kada buvo, ką pastebėjo ar nieko nepastebėjo. Ir matysim, jeigu pastovi ten žmonės lankosi, reiškia viskas gerai, jeigu kurį laiką nenuvažiuoja, tai reiškia reikia iš mūsų komandos kažkam nuvažiuoti ir patikrinti tą patį mišką. Tai va tokia apsauga. O kaip sekėsi kurti tą fondą? Kas jūs labiausiai nudžiugino, kas nuliūdino? Kokia buvo apskritai žmonių reakcija į jūsų idėją? Įkurti labai įvairių idėjų buvo iš tikrųjų pačioje pradžioje, nes iš tų biologų praktikų, kurie daug metų dirba, tai buvo, nu, kad tikrai bus sudėtinga, ta prasme, nes, nu, stebuklai nevyksta. Bet yra tokie strategai, Synthesis Consulting Group, kurie, vat, sakykime, pavyzdžiui, įmonė sugalvoja kokį nors produktą ir nori, vat, žmonėm pateikti, kad žmonėm jų reikėtų. Tai ateina dažnai pas to žmonės ir jie sudėlioja strategiją, kaip viską daryti žingsnelis po žingsnelio, kad būtų pasiektas tam tikras rezultatas. Tai su jiem labai dėkingas, kad jie net lygintinai irgi sutiko mum padėti. Tai mes tiesiog su jais susitikom ir papasakom apie tai, ką mes svajotumėm daryti. Nu ir paskui jie sako, taip labai lengva ranka, sako, nu jum reikia kas savaitę, kad būtų kokie 3 feidų postai, tavas ne edukaciniai, tai kas vyksta, paskui reikia per metus rinkti kokių 50 tūkstančių eurų. Ir aš galvoju, siaubi, nu, ta prasme, tai yra neįmanoma, nes anksčiau, kai rašydavau tos socialinius postus su filmu susijusiu, nu, kas 2, kas 3 savaitės, ten vieną parašydavau ir jau skaitydavau, kad labai neblogai. Ten pinigus surinkti žmonių, ten surinkau, ta prasme, nedaug, ten tų tūkstančių, kelis tūkstančius, vat. O čia, sako, 50 reikia surinkti. Tai po to, vat, susitikimo jaučiausi iš tikrųjų taip labai ne kažką, nes jaučiausi kaip toks įspiestas į kampą, kad yra iškelta neįmanoma užduotis. Bet iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, kad mes gyvenam Lietuvoje, kur yra labai daug žmonių, kurie rūpinasi, ta prasme, kuriem rūpi miškai. Tai labai greitai susibūrė didžiulė komanda, kuri viską pradėjo daryti. Tai įvairūs mokslininkai, įvairius sričių, botanikai, mikologai, ornitologai ir taip toliau. Paskui yra tai, kad būtų žinios. Po to reikia žmonių, kurie perteiktų tas žinias. Tai yra tekstų rašytai, paskui socialinės medijos ekspertai. Taip pat visi elitiniai Lietuvos fotografai prisideda prie mūsų, tiesiog duoda net lyginti, naudot nuotraukas ir panašiai.
Tai tiesiog va, po to, va, tos idėjos paskelbimos labai labai greitai susibūrė ir nu, nei vieno žmogaus nebuvo, kad paskambinu, klausau, sakau, nu, va, reikėtų, va, kad jūs prisidėtumėt prie šito, prie mūsų komandos, nes mums labai reikia jūsų pagalbos. Nebuvo nei vieno, kuris sakytų, nu ne, nežinau ar dar kažką, nes ta idėja jau buvo labai labai pribrendus pa žmonės ir kiek skambino, tai visi 100% visi absoliučiai sutiko padėti. Tai va, ir kai susibūrė tokia komanda, dabar mūsų yra, aš net nežinau kiek, nes dabar karantinas negalim susitikti, tai apie 40 kažkur žmonių, labai labai skirtingų, nuo teisininkų, fotografų, mokėtojų, dizainerių ten iki. Puiku, Mindaugai. Sąjūdis už Lietuvos miškus ne vienerius metus kovojo pilna ta žodžio prasme, kad Lietuvos Respublikos Seimas priimtų įstatymą ir apribotų miškų supirkimą, nes iškilo didelė grėsmė, kad didžiulius miško plotus superka užsieniečiai, pirmiausiai švedai. Ir jeigu dabar pasižiūrėtumėm į Lietuvos žemėlapį, iš tikrųjų mes turim ištisas švedų konkrečiai IKEA kolonijas. Tai yra, jau galim tose vietose kelti ne sengirės fondo vėliavą, o pilna ta žodžio prasme Švedijos vėliavą. Tai mano klausimas būtų toks, gal mes galime kažkaip bendrom jėgom visuomenę paskatinti, aktyviai dalyvauti ir supirkti švedų tuos Lietuvos supirktus miškus ir atiduoti sengirės fondui. Net yra tokių žinių, kad netgi Švedijos premjeras čia Lietuvoje turi 2000 hektarų miško mūsų. Tai jie žiūri mišką labai kaip į tokį resursą. Tai yra, nu prasme, tokia investicija, kuri negali neatsipirkti, nes medienos visada reikėjo ir panašiai, ir miškas, nu kaip, jis pastoviai auga, jis pastoviai vertė didėja. Tai tiesiog žmonės žiūri ne kaip į kažkokį, nu kaip kultūrinį reiškinį svarbų žmonė, bet tiesiog kaip į pinigus padėtus. Tai yra labai paprasta. Dėl išpirkimo, nu tai čia, nu, aš sakyčiau, kad tai yra svajonė, nes kainuoja didžiulis pinigus tie patys miškai ir mes nu, negalim tiesiog paimti šiuos nupirkti. Ta prasme, supirk, nes ten eina, ta prasme, ten investiciniai fondai, jiem pinigų niekad netrūksta, ten eina milijardai. Atsakykime, mes surinkom 127 tūkstančius nuo filmo 60 tūkstančių ir dar įmonės ir žmonės. Tai nu, žmogui vėlgi tie 127 tūkstančiai tai yra daug. Ta prasme, mes miško irgi nupirksim, galvojam iki 20, galbūt 30 hektarų, ta prasme, nupirksim. Tai iš esmės nėra maži plotai, bet jeigu mes palyginam su visais investiciniais fondais, kurie eina, tai iš tikrųjų tai nėra didelis skaičiai. Ir kaip su tais mūsų strategijais kalbėjom, tai jie sakė, kad pačioje pradžioje ten kokie 5 metai vyksta tyrimas, ta prasme, tų pačių fondų. Tai tiesiog žmonės stebi, kas jie yra tokie ir ką jie veikia, ta prasme, kaip jie atrodo. Ir čia nesukčiavo ir panašiai, tiesiog nėra pasitikėjimo. O po 5 metų labai dažnai ateina tas pasitikėjimas ir tada įmonės ir verslai ir patys žmonės pradeda rimtesnėms sumom remti ir tada mes tikimės, kad po 5 metų tie nu, pagreitis šiek tiek padidės ir mes galėsim daugiau tų miškų pačių. Tai kol kas galima galbūt paraginti, tarkime, privačių miškų asociaciją, kad jį skatintų neparduoti lietuvių savo miškų švedam užsieniečiam, kad parduotų valstybiniai, tarkim, miškų urėdijai. Kaip jūs pats vertinate valdžios visą požiūrį į miškų išsaugojimą? Pavyzdžiui, jūs pasveikino Simonas Gentvilas, aplinkos ministras, su šito jubiliejų. Čia kaip pasakyti, pavyzdžiui, kaip Vatikanas skelbė šventuosius. Tai jie šventuosius paskelbė po 300 metų, ta prasme, kai jau tikrai, tikrai niekas blogo neišlindo, praėjo 300 metų ir da, ten daug laiptelių ir paskelbė šventuoja. Žinoma, kad yra labai ilgas laiko tarpas, per kurį yra vertinami šitie visi poelgiai. Tai mes Sengirės fondai irgi taip pat stengiamės nelisti politiką, nes tie politikai labai greitai keičiasi, ta prasme, kas 4 metus jau ateina vienas. Ir jeigu tu su visais plieksis, laužiasi jėtis ir strėlės, tai tu dabar nieko nepadarysi, tau kitam neliks energijos. Todėl mes esam pasirinkę tokią strategiją tiesiog, kad tiesiog tyliai dirbt savo darbą, išpirkinėti tuos miškus, o politikai, na, visi politikai keičiasi iš tikrųjų. Tai, va, tai labai yra organizacijų Lietuvoje gamtų sauginių, kurie va, grinai va, specializuojasi politikoje, tai ta prasme, čia ir dabar priimamo įstatymą. Mes esam pasirinkę tokią poziciją, kad šiek tiek toliau ir darom savo tyliai darbus. Auginam sengirę.
Žodžiu, jūs nenorėtumėt veltis į politinės diskusijas, dirba tyliai savo darbą, bet kai jūs matote feisbuke, matote spaudoj tuos vaizdus iš viršaus nufotografuotus, iškirstus plynus, kirtimus, kaip pats reaguoji į tai ir kokie jausmai apima? Nu, gyvenam kapitalistiniai visuomeniai iš esmės, kur yra vertinami, nu, privatus turtas yra vertinimas ir kaip aš jį turiu, aš galiu elgtis taip, kaip su juo noriu. Tai prasme, tas aš nenorėčiau, kad kažkas ateitų ir aiškintų man kokį maistą pirkt ar dar kažką. Tai, dabar mes gyvenam kapitalistinė visuomenė. Yra žmonių turtas, su kuriuo jie, nu, kiekvienas elgiasi taip, kaip supranta. Mes Sengirės fonde stengiamės edukuoti žmonės. Žymiai daugiau pasakojate apie tuos pačius senuosius miškus, kad tai yra vertė ne vien pinigai. Kad pati didžioji vertė tai yra... Ta prasme, tai, kas yra miškai, nes, nu, pavyzdžiui, yra toks labai paprastas pavyzdys, yra tamsieji rūkaliai, kurie yra vandenyno dugne kažkur tai. Giliai, giliai, ten po vandeniu, ten temperatūra yra labai karšta, ten keli šimtai laipsnių yra ir ten gyvena bakterijos. Ir toks klausimas, nu, kam žmogui tos bakterijos gali būti reikalingos, kurios ten gyvena kažkur giliai, giliai ir ten, nu, žmogus net gyvai jų nėra matęs, iš esmės ten specialiais aparatais jos iškeliamas. Bet iš tų bakterijų buvo išskirta tam tikras DNR, ta prasme, kodas ir jisai yra naudojamas absoliučiai daugumoje DNR tyrimų. Tai kitaip tariant, jeigu tos bakterijos nebūtų buvo ten kažkur toli, toli dugne vandenyno, tai dabar tie genetiniai visi tyrimai būtų nužymiai jiems sudėtingiau. Taip pat Sengirėmis, ta prasme, turim apie ten 15 tūkstančių įvairiausių organizmų, kurie gyvena. Su grybais yra taip, kad gal net 30% tų pačių grybų, nes grybai, kurie išaugo, tai yra jau vaisiakonis. Ta prasme, reiškia, jis grybas jaučiasi gerai ir jis iškelia vaisiakonį, kad daugintis. Tačiau labai didelio procento grybų, at padarė mikologai tyrimus, tiesiog paėmė visą žemės gabalą ir ištyrė grybieną. Yra labai labai daug neprašytų rūšių pačių grybų. Tai kitaip tariant, tuos naikindami miškus ir ypatingai senuosius miškus mes sunaikinam net tas pačias rūšis, kurios, ta prasme, dar nėra aprašytas. Ir mes nežinom, kaip tos rūšis gali pasitarnauti ir tam pačiam, ta prasme, žmogui. Tai va, tai, ta prasme, ir tokių va dalykų tu niekaip negali vertinti pinigais. Va, pavyzdžiui, kad tu va čia va saugojo, tai va tiek va, nu, ta prasme, tu tiek va pinigų išsaugojo, nes ateities kartom va tą pajėmas va būtų kažkas labai geriau. Nes, nu, mes matom, kad, ta prasme, žmogus tai nėra dievas. Ta prasme, nes, nu, kaip dievas sprendžia, kam gyvent, kam mirt. Mes norim padaryti, kad, nu, žmogus nebūtų dievas ir kad toj Lietuvoje visi galėtų organizmai turėtų teisę gyventi ir turėtų išlikti. Nes anksčiau Lietuvos ploto 80-90% sudarė sengirės. Dabar miškų, kurių vidutinis amžius daugiau negu 200 metų, tai yra 0,0009%. Tai praktiškai jų nebėra. Tai dabar ir anksčiau tie senieji miškai, kur daugiausia buvo, pavyzdžiui, labai status šlaitas, apačioj teko vanduo, labai sunku išimti, pavyzdžiui, tas pušis. Arba šitas Andrėjas Gaidamavičius buvo nusivežęs prie vienos pušies, tokį didžiulio pušies, aplinkui toks 50 metų miškas. Ir kokia istorija pušies? Nu, tai tokia istorija, kad atėjo kirst, ta prasme, ir pamatė, ai, jas, tokia didelė, ne, nupjausim, ir paliko. Ta prasme, jos istorija, todėl, kad su rankiniais pjūklais pjovė, medkirčiams buvo per sudėtinga nupjauti ir paliko. Dabar dėl laikai pasikeitė, ten puikiausia technika atvažiuoja, kuri gali ir iš laitų lengvai ištemti, ir storiausius medžius nupjauti, viską. Tai iš esmės, gamta anksčiau pati galėjo kažkaip apsisaugoti, ta prasme, jie tie liekučiai liko sunkiai prieinamose teritorijose. Dabar yra skirtumas tas, kad technika gali beveik absoliučiai viską, nes, pavyzdžiui, ten Amerikoje ten medį netgi nukerta ir su malūnu sparniu nuskraidina iškart, medžio nepaguldo ant žemės, nes ten neįmanoma prieiti. Tai va, technika gali viską ir iš esmės dabar, va, mes žmonės, dabar tik tai nuo mūsų priklauso sprendimas ir tie va, senieji miškai, nors tie trupinėliai, kad būtų nors šiek tiek daugiau negu 0,009309% Lietuvos teritorijos. O ką pačiam reiškia miškas? Aš, pavyzdžiui, atsimenu, eidavau iš mokyklos 5 kilometrus ir galima buvo keliu eit, bet visą laiką eidavau mišku ir būdavo pavasarį, atsimenu, kai jau sniegas nutirpęs, tik vakaro pavykdavo pasiekti namus ir kai manęs klausė, ką reiškia
Tau miškas, aš sakau, rašytojas Vandos Juknaitės žodžiais, miškas man tarsi jūra. O kas pačiam Mindaugai yra miškas? Tai tas pats iš esmės, kaip būdavo, kad su senelis, nu, dabar prasme, senelis sakydavo apie mane, va, grįžta Mindaugas į motociklą ir lakė pas savo paukštytės. Nu, pas paukštytės tiesiog ne to žodžio prasme, pas paukštys, nes buvo ornitologas, ten stebėdavo juos. Tai va, tai toks, dabar kaip iš biologinės pusės, iš tikrųjų, aš patinu kaip biologas, tai dabar pradėjau skaityti straipsnius, kokią įtaką apskritai daro miško žmogui fiziologiškai. Tai yra labai daug tyrimų vairių atlikta. Pavyzdžiui, vienas tyrimas, kad yra Amerikoje ligoninėje po sunkių operacijų žmonės, kur yra palatoj, ir vieni buvo tirti, kur yra langas tiesiog, o kitas, kur yra langas ir yra medis. Tai kur yra medis, gyvas medis už lango, žmonės veikdavo žymiai greičiau ir žymiai mažiau reikėjo nuskausminamųjų. Arba yra daug tyrimų daryta, kad tiesiog ekranas ir žmonės žiūri į miesto vaizdą per ekraną ir iš karto paskui į miško. Ir jisai iš karto labai stipriai nusiramina, žiūrėdamas į tą vien į žalią spalvą arba į patį mišką, ta prasme. Tiek, ta prasme, nerimas sumažėja, tiek ir, ta prasme, visi kardio dalykai, ta prasme, pagerėja ir panašiai. Tai tas miškas yra toks, nu kaip, mes gyvenam labai tokiam dabar, vat, gyvenam labai stresiniam pasauliu, viskas juda, krūta, ten Facebookas tik tai scrollin, ten viskas, nu, ta prasme, viskas yra labai toks didžiulis spaudimas žmonė. Tai va, o tas, vat, pabuvimas gamtoj, tai yra labai taip nusiramina, nes būdavo, kad ir namie ten per filmavimus, kad ten būni namie, ir žmonės sako, nu, jau, nu gerai, jau važiuok, jau mišką, jau tau reikia išvažiuoti mišką. Nes tiesiog miške tu supranti tikrus dalykus, supranti, kas yra svarbu, kas ne. Pavyzdžiui, šiaip, kad kasdien prie kompiuterės, jei tu jau nebesupranti, pradė blaškytis čia, aš važiuoju į mišką, dar jeigu gerai pavaikštai, tai viskas labai sugula į stalčiukus ir susideda prioritetai, kas dabar yra svarbu ir ką dabar svarbiausia daryti, kad pasiekti geriausią rezultatą. Bet mes kaip galėtumėm užkardyti ir tą darbą padaryti visuomeniniais pagrindais, kad politikai mus labiau girdėtų? Kažkieno autoritetų, pačių žmonių sambūriais, aš atsimenu, mes prieš porą gal metų važiavome į Labanoro girę pas Andrijų Gaidamavičių ir ten iškirstoj girioj dainavom naktį liaudės dainas. Tai buvo, nu, nepaprastas reginys ir tos dainos kažkaip keistai skambėjo naktį tamsu, sutemo. Ir šalia mane stovėjo toks vyrukas, aš jo klausiu, iš kur tu? Sako, aš iš Škotijos. Atvažiavau čia, sako, specialiai šitą renginį, nes, sako, Škotijoj irgi kerta miškus, kaip ir pas jūs čia Lietuvoj. Ką mes, Mindaugai, galim padaryti bendrom jėgom, kad įrodyti ir visuomenė, ir visuomenės spaudimas politikam, kokia mum nauda iš to, kad mes iš Labanoro girios kiekvienas mokesčių mokėtojus uždirbam 6,5 centų. Labai didelis iš tikrųjų, bet pavyzdžiui, kur Andrėjus organizavo tą akciją, ar ne, atėjo daug žmonių. Paskui gyvas miškas irgi pastovė, ta prasme. Ir pažiūrėkit, pavyzdžiui, prieš 8 metus, kai buvo rinkimai, kiek buvo programuose kalbėta apie miškus. Buvo tik tai valstiečių žaliųjų partijos, ta prasme, programai, kurią parašė pas Andrėjus Gaidamavičius. Ir kurie atėjo į valdžią sunaikino, pradėjo tai, ta prasme, miškų naikinimo, nu, procesą. Po to viską, ten, ta prasme, miškus Lietuvos. Jo, ta prasme, tai nesvarbu, kad... Bet jeigu žiūrėtumėm plačiau, vat, aš paminėjau Škotijos pavyzdį. Bet, ta prasme, atsiprašau, aš noriu tiesiog pabaigti, kad prieš 8 metus niekas negalbėjo apie miškus. Dabar po miškų klausimas žymiai, aš manau, kad suaktyvės. Ir va šiais metais, pažiūrėkite, prasme, socialdemokratai, konservatoriai, paskui dar, ta prasme, daugiau buvo partijų, kurios jau kalbėjo apie miškus. Ta prasme, o kodėl kalbėjo? O todėl, kad atsiranda žmonių, kuriem yra svarbus miškai. Tai va, ir aš manau, kad ką reikia daryti, tiesiog toliau žmonėms supažindinti su pačia miškais, ta prasme, kuo jie yra vertingi. Ir kuo daugiau žmonių supras, kad ne vien pinigais galima vertinti tas pačias sengirės arba miškus tiesiog, tai tuo daugiau politikai ir norės atsižvelgti, prasme, į žmonių norus.
Aš manau, kad, ta prasme, negalima čia nieko padaryti per pusvalandį, ta prasme, per metus, per porą metų. Čia yra gana ilgas darbas. Ir paminėjau Škotijos pavyzdį. Tai Škotai tai labai senai išnaikino savo miškus ir dabar jie bando, ta prasme, juos atkūrinėti, kaip pasakyti. O mes lietuviai, kuo nuo jų skiriamės, mes dar turim tuos pačius seniausių miškų lopinėlius ir mes dar juos galim išsaugoti. Nežiūrėkite, ta prasme, visi ties ribojimai, sakykime, kad 30% saugomas teritorijos, 10% turi būti griežtai saugomas. Jie neteina iš Lietuvos, jie ateina iš vakarų Europos. O ateina todėl, kad dažniausiai žmonės pradeda saugoti tada, kada jau praranda. Tai jie vakarų Europą jau prarado, o mes dar turim. Tai reikia tikėtis, kad mums užteks proto, kad visiškai nesunaikint ir kad pradėt saugoti jau dabar. Taip, bet dar kartą grįžtu prie mūsų valdžios, neseniai gavau žinutę tokią, ar jūs norite, kad Sąjūdis už Lietuvos miškus taptų aplinkos ministerijos socialiniu partneriu?
Ką reiškia socialinių partnerių? Tai reiškia, kad kažkam reikia paukštuką pasidėti, kad štai jie būrė kažkokią komandą. O iš tikrųjų paties ministro pavyzdys, ką rodo, kad jis tapęs ministerijos vadovu, pirmiausiai susitiko su medžiotojų draugijos atstovais, o ne tarkime pakvietė į susitikimą Sengerės fondo kūrėjus, nepakvietė kitų žmonių. Ir tai turbūt ir parodo visą, ką jūs sakot, kad mes gyvenam kapitalistiniam pasaulyje. O kapitalistiniam pasaulyje šiuo atveju tas pinigas yra pirmoji vietoj, bet kokie jūs matote ateitį, jeigu mes taip ramiai žiūrėsim, kokius miškus turėsim po 50 metų, kaip Airijoje būsim. Susengiręs pačiu fondu mes norėjom pasakyti, kad nebūtinai kaimynas, nebūtinai valstybė, bet kiekvienas mes galim prisidėti. Ir kiekvienas mes galim daryti įtaką. Tai ir sakykime, pavyzdžiui, kurie žmonės tiesiog pasidalina žinutę, kurią mes parašom Sengirės fondo edukacinę, pavyzdžiui, apie mikorizę. Tai jau ta žinutė sklenda, jau tas žmogus prisideda prie tų senųjų miškų išsaugojimo. Tai kitas duoda po eurą, po du ir žiūrė, gale metų jau yra 128 tūkstančiai, už kuriuos jau išeina realus hektarai nusipirkti. Kiti padovanoja patį mišką, kiti tiesiog nekerta ir nieko nedaro su savo mišku, kurie turi, nes nesvarbu, kam tas miškas priklauso. Ar Sengirės fondo ir žmogui svarbiausia, kad tas miškas būtų neliestas. Tai va, kiti nekerta. Tai ir jie, nu kaip, visi prisideda. Aš suprantu, kad norisi labai tokių, labai greitų, ta prasme, pinigų. Ir pinigų arba pokyčių, kaip pasakyt, bet nu, čia tokie labai giluminiai dalykai, nes nu, kur tas ekologinis mąstymas, kad mišką vertinti ne vien, ta prasme, kubatūrą ir panašiai, tai jis atsirado iki labai nesenai palyginus. Lakajus kraštovaizdžio draustinis toli nuo jūsų tėviškis? Tolokai, ta prasme, bet... Aš mačiau savo akimis dienos metu kirto ir sakau, kodėl jūs šitaip? Sako, sūnui pažadėjau mašiną nupirkti. Nu, tai gali būti, dabar asmenu, čia kiekvienas tiesiog parodo savo išprusimo lygį su tokiu mąstymu. Ir ta prasme, nu ir ką, tu negali sakyti, kad tu kažkaip tai kitaip daryk. Arba, nu gyvenam taip, kaip gyvenam, bet sakykim, pavyzdžiui, valstybiniai miškai, kurie yra valstybės, tai aš manau, su jais būtų galima šiek tiek kitaip elgtis. Bet jūsų filmas, manau, labai pasiekė daug. Visų pirma, kad žmonės, na, kaip jūs sakėt, buvot nustebęs, kad toks didžiulis lankumas, kiek iš viso žmonių jau dabar šiai dieną šį filmą pažiūrėjo? Vidutiniškai lietuvišką dokumentinį filmą ateina nuo 2-3 tūkstančių žmonių. Filmas Sengirė surinko apie 70 tūkstančių žmonių. Tai ta prasme, tai yra žiūrimiausias visų laikų filmas. Ir pačioj pradžioj aš galvojau, kad gerai, gal mes ten gerai pasakojom daug apie filmą įvairioj spaudoj, radijose, visur, nes norėjom, 12 metų kūrėm tą patį filmą ir norėjom, kad kuo daugiau žmonių išgirstų tą žinutę, todėl labai stengiamės su viešinimu filmą. Aš galvojau, gal dėl to, kad gerai paviešinom, tai ir paėjo, bet dabar va, per laiko perspektyvą aš suprantu, kad tiesiog tas miškas yra kiekvieno lietuvio genė, bent jau daugumos. Ir ateit bent jau į salę ir pabūt miške. Aš manau, kad tai yra pagrindinė priežastis. Iš tikrųjų, tas skaičius 12. Jūs 12 metų kūrėte šitą filmą. O kai žiūri filmą, atrodo, tai viskas paprasta. Nuėjai mišką, pafilmavai, sudėliojai ir... Tai už tai ir atrodo paprasta, kad tiek daug metų kūrėm. Jeigu būtų nedaug dėmesio skiria, tai atrodo, kad sudėtinga. Tai tas paprastumas labai daug kainuoja dažniausiai. Bet šitas filmas turbūt sulaukė didžiulio ir ne tik lietuvos žmonių, bet ir tarptautinių įvertinimų. Kokius pelnėte prizus? Aš neatsimenu, prizai yra puslapis surašyta, Sengirė.lt, kas nori nueiti, gali ten pažiūrėti prizą. Bet šiaip pat kas įdomu, kad filmas buvo rodytas ten, pavyzdžiui, Rokiškį, Vilniui, Kaune, Sidnėjui, Niujorkė, Tokijui ir... kad ir Lukiškių kalėjime žmonėms nuteistiems iki gyvos galvos. Ir visur po filmo yra lygiai tie patys klausimai. Aš ne, nesvarbu, ar tai gyveni Rokiškį kur nors, ar Biržų prie Biržų girės, ar gyveni New Yorko požemės, ar Tokijų ten šitam skruzdėlynė. Ta prasme, va tas va, gamtos temos visos yra labai universalios ir jiem, ta prasme, visur yra vienodai suprantamas daugelį. Tai, tas va, ta prasme, labai įdomu, kad vis tiek tas žmogus atrodo, kad yra labai pažangus, labai daug technikos ir panašiai, bet va, tie va, giluminiai dalykai, tai... Prisimenant, mes prieš porą ar trejetą metų minėjom Miškininko dieną,
jūs irgi dalyvavote, aš jums Sąjūdžio už Lietuvos miškus vardu garbės raštą įteikiau. Bet šiandien klausiausi, kad tie raštai, tie įvertinimai tokie, kaip pasakyti, nelabai jūsų širdelės graudena. Nu, suprantat, tu prasme, kaip yra filmas, ir dažniausiai tos visos apdovanojimas gauni jau kai būna sukurtas filmas. Bet nei vienas apdovanojimas filmo nepadaro nei geresnių, nei blogesnių, nes jau yra jie po. Bet nu, tie apdovanojimai tai yra gerai, nu, kaip pasakyti, aš jau su metais patos prie to pradžioje, tai šis buvau kaip sidabrinė gervė, pirmą gaunį gal, nu, čia ką, nei ką, bet patos su žmonėm kalbėjau, ai, tai čia tas, kur sidabrinė gervė gavo. Tu prasme, ai, nu tai gerai, tada tau reikia padėti su kitu projektu. Tu prasme, tai ateities projektam taip, tie visi apdovanojimai padeda. Tai va, bet nu, tas, kur kūrinys yra, nu, tai koks yra, toks ir liksis, nesvarbu, kokie ten apdovanojimai būtų ar pasmerkimai. O kas iš to filmo kūrybos labiausiai įsiminė? Koks buvo pats sunkiausias epizodas ar tiesiog, kurio iki šiol negalit užmiršti? Sunkiausia tai būna visą laiką surinkti finansavimą. Čia dabar žmenė medys atdėti 3 paras ar panašiai, bet surinkti finansavimą, nes nu, tiesiog labai labai ilgas, sudėtingas kelias, kur bandai ten 100 kartų tiesiog, kad surinkti. Va, tas tai tikrai yra sunkiausia. Šiaip fiziškai tai būdavo ten tokių nu, kaip beviltiškų ten akimirkų, kai jau pasijauzai, nu, kad jau nu, ten savaitę miškės šlapės prasėdė, ten lietas lyja ir nu, nieko praktiškai nenufilmuoja, verto filmo. Nu, tai aišku būna sunku ir galvoju, nu, kam aš čia taip stengiuosi, aš nu, geriau pas mamą savo, ant pečiau sėdėčiau savo, valgyčiau ir šiltai ir būčiau laimingas, nu, bet tai... To supranti, kad jau tiek metų, kuri ir kad tiek daug žmonių jau laukia, tai tiesiog nebegali atsitraukti, tai tiesiog eini pirmin ir žiūrėk, ir po to, nu kaip gamtoje yra, sako, kad jeigu 9 dienos nepasiseka, tai dar nieko tokio, nes 10 jau pasiseks. Tai va, tai jeigu ten kokius 7 kartus tuščio, nu tai normalu, nes būdo dažnai grįžti namo ir mama klausia, nu tai kaip, sako, ar nufilmai savo žvirblį. Sako, nu ne, a, nu tai gailas, nu negailam tiesiog, prasme, tokia ta darbo rutina ir taip yra. Ten, o kaip šeima apskritai vertina jūsų darbą? Kaip vat, jūs minėjot, žmona išleidžia į mišką pasivaikščiot? Nu, žmona irgi nepeščia, jinai tirinėja ruonis, tai būna, kai ten išvažiuoja iš Škotiją į salą ir ten mėnesį ten tos ruonis stebi, nu etologija tiesiog elgsena jas, tai tyria ir ten įvairius mėginius įman, nu, tiesiog mokslininkė. Tai aš manau, kad supranta. O tie patys kadrų parinkimai, kaip jūs atrinkot juos? 400 valandų tai buvo sukurta ir tik tai 1,5 valandos atrinkot. Kaip reikėjo šitą darbą atlikti? Tai, nu kaip pasakyt, neužtenka, vat, pavyzdžiui, kai nuėjai į mišką, pamatėjai briedį, nufotkinai ir įdėjai į Facebooką, vat, jau ir yra produktas, taip, nu, labai greitai ir paprastai. Čia, kadangi kuri filmą ir tu įsivaizduoji, kad jis bus žiūrimas dideliam ekrane ir žmogus praleis kažkur valandą, ta prasme, 1,5 valandos, vat, žiūrėdami tuos vaizdus ir tada supranti, kad tie vaizdai turi būti ypatingi, negali bet ko duoti, ta prasme, reikia labai gerb žiūrovą. Ir sakykime, pavyzdžiui, ta pati jūrinio realių scena, kur, ta prasme, kuri vyksta, tai šią filmau 4 metus. Ir kai įvyko ta scena, kai atskrido realiai su prišalius leduku prie vodegos, tada aš supratau, kad jau viskas jau nufilmuota scena, nes, nu, pavyzdžiui, duo geriausiam Hollywoodo scenaristui, kad sugalvotų scenarijų, kurio veikėjai yra jūrinis realis ir krankliai. Tai aš abejoju, ar sugalvotų tokio scenarijų. Atskrenda jūrinis realis. Prie jūrinio realio vodegos prišalės ledukas ir kranklys bando nurauti tą leduką. Nu, ta prasme, nu, teoriškai nesugalvojasi. Tai va, tiesiog, kai filmuoji, tai neužtenka vien sulaukti ant to pačio realio. Bet tiesiog reikia filmuot, daug ten tų dublių, kol vyksta kažkoks stebuklas. Kai vyksta stebuklas, tada jau jį gali apausti ir tada jau bandyti dėti filmą. O montažas tai gana ten paprastai vykdavo, tiesiog per dieną nufilmuodavo, jeigu sekdavosi 2-3 valandas, sakykime, jeigu su realiais. Po to grįžti namo, iš tų 2-3 valandus kartu su montuotoju padarai 50 minučių, po to padarai 15, nu ir galų gale 6 arba 3 minutės. Ir tiesiog sumontuoja tokias sekas. Ir paskui ten realiai, žemynės scenas, pavasarinės, vasarinės, nu ir po to jau pradedi tas scenas dėlioti, tiesiog
ieško daugiau prasmių, kaip pasakyti, nes nu, filmas tai nėra, filmas tampa filmu tada, kai žiūri, pavyzdžiui, briedį ir tu galvoji visai nebe briedį, arba žiūri erelį ir galvoji ne apie erelį. Bet dabar prasme, tiesiog nu, kiekvienas mes reflektuojam kitai filmą. Tai yra sunkiausias dalykas, tai tas surinkti perkeltinės prasmes, ta prasme, asociaciją žmogui, kad jam būtų įdomu žiūrėti. Bet žmogus, kad suprastų tą darbą, kaip reikėtų vaizdžiai pasakyti, pavyzdžiui, žiūrime, tarkim, tetervinų, taip, tuktuvės, atrodo viskas paprasta, pasakėjai, šokit ir aš jūs filmuoju, o iš tikrųjų, kiek truko tokie filmavimai, arba tas kopimas į medį, tos aikštelės pasirengimas, juk turbūt pratunodavot ir ne vieną parą, alkanas ir ar kokią bandelę pasiimdavot, kaip tom ruošdavote situaciją? Nu, iš esmės, kiek yra filme kadrų, tiek praktiškai nu, kiekvienam yra skirtinga metodika taikoma, kaip jį nufilmuoti. Nes nu, svarbiausias dalykas filmuojant miške, tai nepakenkti patiem gyvūnam, nepakenkti pačiai sengirį. Tai čia yra svarbiausia užduotis, nes jeigu būdavo ten klausimas, ar čia pakenks ar nepakenks, tai jeigu pakenks, tai iš karto, to prasme, nedarom gyvūnam. Tai tiesiog, kad, pavyzdžiui, kaip su tais juodaisiais gandrais, tai išsikeliu palapinės reikia šudienio, kai jau tų gandrų nebūna, jau prie lizdų išsikeliu palapinės ir pata atskrenda tas juodas gandras pradeda perėt. Ir jau kai būna jaunikliai, tada galima ateiti filmuoti. Dažniausiai ateinam dviese, aš užlipu, viskas įdėlioju, tai gandras naktį nemato, nes šiek tiek paukščiai mato blogiau žmogų, bet girdai, kažkas atėjo, aš viskas įdėlioju ir kolega išėjo. Tai kažkas atėjo ir kažkas išėjo. Ir tada jis jaučiasi visiškai normaliai ir tada galima filmuoti. Bet problema yra, kad Lietuva yra ganėtinai šiaurė ir tos naktys yra labai trumpos. Tai būna taip, kad tas 23 valandas ir turi sėdėti iki tos nakties tiesiog palapinė. Nesvarbu, ar vėjas, ar saulė, ar lietus. Jeigu jau tu užlipai, tai viskas turi sėdėti. Nu ir tiesiog sėdi, bet nu, aš nežinau, ar sunkiau ten yra išsėdėti ant tų lentų, ar ten kokia maksima, ten atstovė 12 valandų prie kasos. Tai čia klausimas. O gal turite ateityje tokių tikslų, kad sukurt apie iškirstą Lietuvos girę, kad visuomenė prabustų, pamatytų, kaip mes šiandien saugom miškus, kaip mes juos išvežam į savo šalies. Gal reikėtų tokio filmo dabar, nesiryštumėt tokiam darbui? Čia kaip minėjau, kad filmas tampa filmu tada, kad atsiranda perkeltinės prasmės. Kada tu žiūrėsi tą iškirstą medį, aš bijau, kad bus tiesiog nu, reportažas televizinis. Nu, tiesiog nebus tų pelkėtinių prasmių ir nebus filmas, bet jau bus kažkoks reportažas ir panašiai. Tai čia būtų labai bet rizikinga. Bet tos provežos miške, ta švediška technika, tie dideli ratai, kurie niokoja, tai ta paklotė. Aš suprantu, ta prasme, ką jūs sakot, bet nu, čia būtų per sudėtinga užduotis man iš tikrųjų, kad sukurti tikrą filmą, būtent tokį. Čia reikėtų daugiau žmogaus tokio publicisto, kuris aštriai kabintų temą, nekurtų filmą, ten ieškoti visokių meninių sprendimų, bet tiesiog labai aštriai imtų temą. Tai va, bet ir vėlgi tada neaišku, kaip geriau, ar reikėjo teatro tokiam filmui, ar socialinį mediją, ar panašiai. Čia, nu, kiekvieną atveju reikia žiūrėti. O kas jūs, be to, ką jūs pats matote gamtoj, kas jūs skatina dar labiau domėtis mūsų miškais? Ar turite galbūt kokią autoritetą mokslininką čia Lietuvoje, Rusijoje? Oi, daug. Ten, jeigu atsiverstumėt VVS Engirės fondas LT ir ten yra komanda ir mokslininkai. Tai mokslininkai, kurie padeda mums, tai praktiškai visi yra autoritetai. Man ta prasme mokslininkai legendos, kur turisime labai įdomu, nes kartais būna, kad komandai darom tokias išvykas į mišką, kad, nu, nes visi pas mus komandai dirba absoliučiai savanoriškais pagrindais, suprasme, niekam nemokome algą. Tai bent jau mes kartais va, tiesiog nuvažiuojam kartu į mišką, ar sakykime, ten važiuoja ar su Mindaugų lapelė, ar su Rėda ir šiandien tai vienoje mašinoje, tai sakykime, ten važiuoja kiem 5 minutės ar ten ilgiau ir, ta prasme, ir tos kalbos būna labai daug ir kai susitinka dar du mokslininkai, tai būna labai labai įdomu, nes iš tiesų atrandysim tokių dalykų, kur dabar mes sužinai iš pačių mokslininkų. Tai man labai įdomu ir kaip minėjau, kad pačioje sengirėje ten 15 tūkstančių organizmų gyvena. Tai čia gali nerti iki gyvenimo galo ir tu vis tiek dar viską nežinosi apie senuosius miškus. Tai gerbiamieji sengirės žiūrovai, šiandien mūsų laidos svečias buvo Mindaugas Survila.
Patys girdėjote, kokius jis kilnius darbus daro savo valstybei, ateities kartoms. Iš tikrųjų, Mindaugai, labai jum ačiū už tą visą jūsų triūsą, už tą pasiaukojimą. Jūs praktiškai gyvenimą tam paskyrėt. Ar jūs galite dar kas nors sudominti? Tai žinoma, turite kažkokių tikslų tapti, na, ne tik tai iš gamtos kūrėjų, bet ir galbūt kito filmo, tai, tarpusavio santykių žmonių. Taip, dabar kitas projektas bus interaktyvi platforma, irgi apie miškus. Tiesiog irgi tas žiūrovas internete galės klaidžiot po miškus ir kiekvienas scenarijų kursi savo. Tai va, tai yra tų ateities iš tikrųjų projektų, kur yra labai įdomu dirbti. Tai bet visus pakviešiu užsukti į www.sengiresfondas.lt ir kiekvienas iš mūsų iš tiesų galim prisidėti prie senųjų miškų išsaugojimo. Tai tuo turbūt laidą ir baigsime. Dar norėčiau paprašyti visų prenumeruoti OP TV, prenumeruoti laikraštį Šiandien, kuris rašo daug apie miškus, turi specialų priedą Sengirė. Ačiū ir iki kito karto.